Sekmadienį buvo paminėtos Lietuvos prezidento Algirdo Mykolo Brazausko pirmosios mirties metinės. Prezidento atminimui įamžinti Vilniaus Antakalnio kapinėse atidengtas antkapinis paminklas, o šiandien Kaišiadorių bažnyčiai aukojamos šventos mišios. Vyriausybė pritarė naujai pensijų kaupimo tvarkai. Nuo 2013 metų būsimai pensijai 2% būtų pervedami iš sodros, o jeigu žmogus savanoriškai fondus mokėtų 1% nuo savo gaunamo atlyginimo, valstybė iš biudžeto jiems skirtų dar 1% vidutinio šalies darbo užmokesčio. Vilniaus meras Artūras Zuokas paskelbė ketinantis kurti naują politinę jėgą ir siekti mandatų 2012 metais vykstančiose Seimo rinkimuose. Pasak Artūro Zuoko, naujoji partija turėtų būti centro dešinės pakraipos, o būsimiesiems jos politikams turėtų būti nesvetima atsakingo liberalizmo idėja bei krikščioniškosios vertybės. Šiandien į Lietuvą su oficialiu vizitu atvyko Danijos karalystės kariuomenės vadas generolas Knudas Bartlesas ir jį lydinti delegacija. Vizito metu svečias susitiks su krašto apsaugos ministre Rasa Juknevičiene, Lietuvos kariuomenės vadu generolu majoru Arvidu Pociumi ir kitais kariuomenės atstovais. Statistikos duomenys rodo, kad praėjusiais metais Lietuvos įmonės už rusiškas dujas mokėjo vieną didžiausių kainų Europos Sąjungoje – beveik 31 litą už gigadžiaulį, ir tai buvo penkta pagal dydį kainą visoje Europos Sąjungoje. O Lietuvos buitiniai vartotojai už dujas mokėjo beveik 30 litų už gigadžiaulį ir pagal kainą buvo penkti.